Pinigai ant medžių neauga. Sveiki, žinių radijo klausytojai ir žiūrovai. Prie mikrofono Andželika Rusteikienė ir šeštadienio rytas. Pinigai ant medžių neauga. Taip vis dar sakė mūsų karta, prie kurios mes gal daugiau augom, o kągi galvoja visą laiką mūsų jaunimas. Ir šiandieną su manimi studijoje yra Monika Paškutė. Sveika. Sveiki. Monika Paškutė šiandieną yra bendrovės Eskimi marketingo vadovė. Jinai irgi yra blogerė. Na ir aš matyt, kai galvoju apie ją, sakau, jinai yra tokia gyvenimiško entuziazmo kupina dama. Ir džiaugiuosi dėl to, kad tuo entuziazmu, nes Monika taip pat yra ir projekto Empowering Girls dalyvė, kuri važiavo į mokyklas, dalinasi su mokiniais savo karjerą, savo patirtimi, savo požiūrį, verslumą. Ir ačiū tau labai už tai. Tai Monika, kai atidariau pirmą kartą tavo Facebook puslapį ir jame yra toks nuostabus paveiksliukas, kuris sako Well-behaved women rarely become make history. Ir kas išvertus lietuvių kalbą, matyt skambėtų, kad na, gerai besilgiančios damos retai kuria istoriją. Ką tai reiškia? Tai tavo gyvenimo moto? Taip, aš nepamenu iš tikrųjų konteksto, kuriame aš tos žodžius atradau. Jie šiaip yra parašyti 76 metais tokios Laurel Ulrich ir jinai yra Pulicerio apdovanojimo gavėja ir autorė šitų žodžių. Aš, kai juos pamačiau, man tiesiog jie labai prilipo. Visiškai nusako tai kokia aš esu kaip asmenybė. Kadangi jeigu mane tai pavadinti vienu žodžiu, aš turbūt geriau esu žinoma kaip ta maištininkė. Aš turiu iš tikrųjų garsiai kalbu daug, man patinka bendrauti su žmonėmis, išgirsti jų nuomonę, pasidalinti informaciją ir visa kita. Šitą dalyką, kad reikia lipti per tam tikras ribas, būti va tai garsesnei šiek tiek ir parodyti savo savybes, aš išmokau dar mokykloje, nes tiesiog pastebėjau, kad jeigu tavęs nesigirdi, jeigu tu neišsakai savo minčių, tu paprasčiausiai leidi kitiems žmonėms už tave sugalvoti, kas tu esi, ko tu nori iš šito gyvenimo ir tau pritaikyti tam tikras, vadinkim, etiketes, savybes ir kas tu kaip žmogus esi. Ir natūraliai mano šita savybė pradėjo vystytis, o šitie žodžiai ir nusako būtent tai, kas aš esu šiandien ir aš jais vadovaujuosi kasdien. Tai nori būti pavyzdžiu. Labai, labai ir ne šiaip netgi kokiu, bet man labai norisi įkvėpti ypatingai jaunimą, jaunus žmonės, nes man atrodo, kad šiandien mes esam tokiam periode, kur mes skęstam informacijoje ir mums reikia jos neieškoti, o teisingai atsirinkti, kuria vadovautis. Tai norisi parodyti, kad yra ne vienas kelias į sėkmę, kad ta pati sėkmė yra ne viena ir vienintelė, o jų gali būti įvairiausių formatų. Tai man labai norisi, kad jaunimas suprastų, kad galima kelias receptūras bandyti ir kad nėra vieno tiesaus kelio ir kad tikrai bus ir suklydimų ir įkritimų kažkur į duobę ir taip toliau, ką aš vat ir minėjau Gabijos gimnazijoje ir rodžiu netgi piešinuką, kad nesitikėtų vienos tiesios tiesės, bet kad tai bus, gyvenimas bus daug klystkelių įvairiausių ir reikės atkasti savo kelią. Bet už viską labiau aš noriu būti pavyzdžiu savo dviejoms sesėms, kai jos abi yra jaunesnės ir man norisi, kad jos žiūrėtų į savo vyresnėlę ir sakytų, va čia mano sesuo, jinai mane įkvėpė, aš noriu, kad aš ateityje ar šiuo artimiausiu metu irgi turėčiau tokias savybės, ką turi ji ir tiesiog taip pat kartu ir įgyvendinti tą stiprybę mūsų visos šeimos bendrai, turbūt mano vat kertinis tikslas ir būtų tai. Labai, labai įkvėpė ir taip galvoju, žinai, sesė, šeima, tai yra Lietuva ir ne, ir tu tikrai esi viena iš tokių labai stiprių Lietuvos mylėtojų, patriočių, nes ir pastaruosius 4 metus faktiškai atidavė į save valstybės sektoriui ir, kaip aš sakau, statyjai valstybės sektorių ant kojų. Ką tu darai ir kodėl? Kas tave įkvėpė ateiti į valstybės sektorių ir net 4 metus jame kurti? Aš dariau iš tikrųjų įvairių dalykų, kodėl ir bandau tą patį pasakyti, kad nėra vieno būdo, nėra vieno kelio.
mano charakteris yra orientuotas į rezultatus, aš mėgstu greitį, man patinka dinamika ir aš už viską labiau mėgstu kurti pokytį, teigiamą. Man patinka atnešti rezultatus ir kad jie paveiktų ne vieną asmenį, o atitinkamą grupę. Ir kuomet baigiau savo politikos mokslus, aš maniau, kad mano ateitis yra rišta būtent su tuo, su Lietuvos valstybiniu sektorium ir kad per tai aš sugebėsiu atnešti pokytį didesnei grupiai žmonių Lietuvos visuomenį, mūsų ekonomikai ir mūsų įvaizdžiui kaip šalies ir panašiai. Dėl to nusprendžiau pradėti dirbti būtent valstybinėme sektoriuje, įvairiausiose agentūrose. Man teko dirbti ir toje pačioje Investuok Lietuvoje. Bandėm pritraukti užsienio investicijas į Lietuvą ir šiandien man tai katinui būtent puikiai labai sekasi tai daryti. Taipogi teko dirbti asociacijoje Infobalt. Iš viso valstybinio sektoriaus patirties tai turbūt yra mano smagiausia patirtis, nes tuo metu aš buvau eksporto vadovė ir mano darbas buvo padėti sukurti galimybės Lietuvos IT įmonėms, tos, kurios priklauso asociacijai, rasti galimybės užsienio rinkose. Nauji distributoriai, nauji klientai, naujos galimybės parodyti save kaip įmonę, savo produkciją ar paslaugą. Ir man labai labai patiko tą daryti, nes aš nuo A iki Z turėjau galimybę susipažinti, kas tas mūsų IT sektorius ir koks jis stiprus yra. Tai galbūt ne visur pasirodo, neišlenda galbūt ta informacija taip dažnai, kaip mes norėtume, bet aš iš arti sugebėjau tai pamatyti ir mane tai įkvėpė, kad mano kelias nuo šiol yra IT. Ir nesvarbu, ar tai valstybinis ar privatus, bet aš noriu savo ateitį sėti su IT veiklomis. Taipogi turėjau progą kartu su Lietuvos geležinkeliai įsikurti viešąją įstaigą Mobility Innovation Center. Jos paskirtis yra, jeigu vis dar niekas nepasikeitė, tai padėti Lietuvos geležinkeliams atfiltruoti inovacijas ir naujas technologijas ateiti į geležinkelių vidų. Kad sparčiau vyktų pažanga, kad būtų išbandomos ir integruojamos naujos technologijos į jų infrastruktūrą. Ir taipogi man dar teko prieš pereinant į privatų sektorių šiek tiek padirbėti verslioje Lietuvoje, taipogi su eksportu ir būtent su IT sektoriumi. Tai galima sakyti, šiek tiek netgi grįžau prie Infobalt veiklos, tiesiog į šiek tiek platesnius vandenis, nes versli Lietuva dengia daugiau negu vieną sektorių. Ką tau visą šitas patirtis davė valstybės sektoriuje? Nes kai mes galvojam apie jauną žmogų, nu, turim šiandieną matyti pripažinti, kad tarnyba ar ne, arba darbas valstybės sektoriuje šiandien nėra jaunam žmogui pats įdomiausias. Ir jie tikrai savęs tikėtina retas įvardina, kad jo, norėčiau ateiti valstybės tarnybę. Ką tau davė šita patirtis? Sakyčiau, kad davė keletą dalykų. Jie nebūtinai yra blogi, bet jie nėra ir būtinai geri. Ką aš apie save supratau, tai kad man yra tiesiog per sudėtinga susitaikyti su tuo, kad noriu aš to ar ne, bet viešasis sektorius visada bus priklausomas nuo tam tikro taisyklių paketo ir tu negali jų pakeisti, tiesiog kad ir kaip norėtum. O kadangi aš esu ta, kaip ir minėjau, rezultatas greitis, o biurokratija nėra iš prigimties greita, man buvo labai sudėtinga su tuo susitaikyti. Aš pykdavau, kad aš negaliu gauti tam tikrų dalykų, kurie paspartintų mano darbą, kaip tarkim naujus kažkokius tai technologinius įrankius ar kažką panašaus, kas tiesiog padėtų man efektyviau dirbti, nes elementarus pavyzdys, tu ateini pas finansus ir sakai, kad aš norėčiau įsigyti tą ir tą, galbūt būtų galima. Tai A, viešieji pirkimai, automatiškai jau išsitempia laike viskas, arba B, nėra biudžete eilutės, iš kurios mes galėtume tokį daiktą nusipirkti. Tai jau gaunasi, kad mano darbas negali būti tas 100% tos aukštos kokybės, nes aš tiesiog neturiu įrankių, kurie man leistų tai padaryti. Kitas dalykas, ką aš apie save supratau, kad krūvis, kurį aš galiu pavežti, nes viešasis sektorius kartais nėra dėkingas tuo, kad žmogui kartais tenka nešioti kelias kepurės vienu metu, daryti ne vieną projektą, dirbti prie jo, prižiūrėti ir dar tuo labiau būnant kaip aš, kuri pati lenda visur, eina į renginius, bando parodyti Lietuvą kitoje šviesoje ir aš suprantu, kad tam reikia masto. Tas krūvis gali kartais būti ženkliai per didelis vienam žmogui.
O kadangi aš esu tokia labiau maksimalistė ir darboholikė, kartais nemoku jungti stabdžių savo ir aš tikrai užsikraunu per didelės atsakomybės ir nemoku tiesiog nuo tam tikrų darbų atsiriboti. Tai supratau tiesiog dirbdama viešajam sektoriui savo tam tikrus limitus ir atėjo ta realybė, kad aš irgi esu žmogus ir kad ir kaip aš norėčiau, aš negaliu padaryti superinių kažkokių dalykų. Bet kas be ko, aš susipažinau su baisiai daug įdomių žmonių, jie po šiai dienai yra nuostabūs pažįstami draugai, kontaktai, į kuriuos aš galiu kreiptis, tai tą akiratį labai stipriai praplėtė. Ir aš to pačiu išmokau bendrauti su skirtingo lygio žmonėmis. Nuo tų pačių projektų vadovų, įmonių vadovų, iki ministrų ir to paties prezidento, su kurio praeitais metais man teko kartu vykti į Tokiją, kur aš padėjau suorganizuoti verslo forumą tarp Japonijos ir Lietuvos verslo įmonių. Ir teko spausti ranką šiek tiek drebėjo, bet galima sakyti, kad vis tiek supratau, kad ir mūsų prezidentas taipogi yra žmogus. Jis jaudinasi, kaip ir mes visi lygiai taip pat. Tai va tas supratimas, jis ir iš visos tos patirties ir ateina. Tik klausytojams priminsiu, kad šiandieną su mumis studijoje yra Monika Paškutė. Monika, ačiū tau labai už tas įžvalgas, kurios net truputėlį gal prasklaido tam tikrus metus ir tikrai, kai galvoju apie tave, tu esi drasi. Tai yra vienas žodis, kuris atsakyčiau, kur reikėtų tave apibūdinti vienu žodžiu. Ir tada, kodėl? Kodėl tu išėjai iš valstybės sektoriaus ir atėjai į verslą? Į verslą sektorių, į bendrovę Eskimi. Tai turbūt būtent dėl to paties žodžio drąsa. Aš niekada nebijojau keisti darbo vietos. Aš gaudavau labai daug replikų atgal už tai, kad niekaip nesusitupiu, nenusėdu vienoje vietoje, kaitalioju darbus ir taip toliau. Bet mano pasąmonėje visada buvo ta nuostata, kad o kodėl aš turiu eikvoti savo laiką, kuris, jeigu galvojam valiutų prasmėmis ir panašiai, yra pats brangiausias daiktas mūsų gyvenime, kodėl aš turiu eikvoti ten, kur aš jaučiuosi nelaiminga, negalinti išpildyti visiškai savo lūkesčių, negalinti priduoti savo, sukurti kažkokios pridėtinės vertės iš savo įgūdžių, nes jie paprasčiausiai ten netinka. Aš visada turbūt pasižymėjau va, ta tokia pokyčio drąsa, nes tiesiog nebijojau to daryti ir žmonės kartais aplinkui stebėdavosi, kodėl. Tai vat su valstybiniu sektoriumi irgi tai buvo, kad supratau, kalbant vat, apie tos visus krūvius, apie efektyvumą, kaip tokį tą biurokratiją ir panašiai, kad ir kaip aš norėjau ir kad ir kaip aš tos 4 metus bandžiau, aš negalėjau susitapatinti niekaip su valstybiniu sektoriumi ir to taisyklių paketu, kurį minėjau. Nori, nenori, jis vis tiek kažkur egzistuoja, visada yra tam tikri ribojimai ir tu negali vat, čia ir dabar spragtelėjus pirštais padaryti tam tikrų dalykų. Ir aš tiesiog nusprendžiau, kad ne mano energijai, ne mano charakteriui būti valstybiniam sektoriui. Taip tai buvo sudėtinga. Nes aš turėjau priimti sprendimą atsisveikinti su kolegomis, su kuriais mes ganėtinai ilgai dirbom tam pačiam fronte, kaip aš vadinu, vardan Lietuvos. Bet tiesiog vėl klausimas yra apie mano laiką. Ar aš noriu, kad man iš to, ką aš investuoju į savo darbą, savo įgūdžius ir savo energiją, kas be ko, kas aš noriu, kad man grįžtų. Ir aš supratau, kad per 4 metus ten kažkokios tai įspūdingos gražos, kurios aš tikėčiausi, aš jos negavau. Ir natūraliai priejau prie sprendimo, kad metas pereiti į privatų sektorių ir taip atsidūriau Eskimi. Tai Eskimi esi marketingo vadovė. Taip. Ką tai reiškia? Tai reiškia vėl šiek tiek prieš istorijos, gal kas yra Eskimi. Tai yra įmonė, kuri Lietuvoje turbūt nėra labai, labai dar taip stipriai žinoma. Kam reikia, tas ją žino, bet dar geriau mes esam žinomi Afrikoje ir Azijoje. Eskimi yra skaitmeninės reklamos platforma, su kuria mes gebam padėti prekės ženklams pasiekti netgi 1,5 milijardo žmonių auditoriją. Dirbam su tokiais klientais kaip Unilever, Coca-Cola, įvairiausios telekomunikacijų bendrovės, bankai. Tai yra labai stiprus prekės ženklai, kurių pasitikėjimą mes turim ir už kurį mes esam baisiai dėkingi ir jį vertinam. Kokie geriai su klientai, beje, projekte Empowering Girls
mus irgi remia Coca-Cola's fondas. Taip, būtent. Mano darbas yra iš tikrųjų dvejopas, nes aš Eskimi atsidūriau netgi, sakyčiau, netyčia. Tiesiog gavau atsiųstą nuorodą į darbo skelbimą, kurį jie įdėjo. Ir tuo metu tai buvo jų antros verslo šakos pasiūlymas. Tai yra įsidarbinti verslo plėtros vadovę jų antrame projekte ActiveXT. Tai yra veikla, kur mes padedam Lietuvos įmonėms rasti nuotolinius programuotojus Azijos šalyse. Kadangi Azijos šalyse, kaip tas pats Mianmaras, Nepalas, Bangladešas, Indonezija, mes turim infrastruktūrą, kurioje galime darbinti programuotojus, jie turi savo darbo vietą, jie yra įdarbinami pilnu etatu, tiesiog, kad jie darbuojasi ne Lietuvoje, bet Lietuvos įmonėje iš kažkur Azijoje. Atliekam įvairiausius testus, tikrinam įgūdžius ir panašiai. Ir tai buvo mano pirmasis darbas, kaip aš pas juos atėjau, už ką aš esu baisiai dėkinga, nes jie manim patikėjo. Aš turėjau labai daug IT kontaktų, kuriuos būtent ir parodžiau, kad per tai aš galiu susisiekti su Lietuvos IT sektoriumi, kad ačiū valstybiniam sektoriui, ir galiu pasiūlyti būtent šitą paslaugą, nes mes turim tą tokią situaciją, kad mums baisiai trūksta programuotojų ir būtent aukštesnio lygio. Taip aš pradėjau savo veiklą pas juos ir atsitiko toks įdomus dalykas, už ką aš vėlgi esu labai, labai dėkinga mūsų vadovui Vytautui Paukščiui. Jis turbūt manyje pastebėjo marketingistės gyslelę, kadangi aš mėgstu komunikaciją, aš stebiu įvairiausias tendencijas, skaičius ir pati ganėtinai daug rašau. Jisai manyje tą pastebėjo, paskambino vieną dieną ir sako, o gal tu nori perimti ir Eskimi marketingą ir tapti atsakingu asmeniu, pas kurį būtų tos visos vadžios. Nes iki šiol buvo taip, kad tiesiog tarpusavyje komanda dalinosi funkcijomis ir vykdė marketingą taip komandiškai. Bet nebuvo vieno žmogus, kuris galėtų atvadintis, aš esu marketingo vadovas ar vadovė ir būti atsakingas už tą funkciją. Aš buvau nustebusi maloniai, nes pirmą kartą pasijutau vadovo vertinamą. Tai yra labai toks man unikalus atvejis, kadangi dažniausiai atvejai, kuriuos aš girdžiu, būna, kad jeigu žmogus neišpildo kažkokios tai funkcijos, ar yra neteikiantis tos pridėtinės vertės vadovui ir vadovai, dažniausiai su juo yra atsisveikinama, arba jis gauna jau signalą, kad na, tu neatlieki savo darbo taip, kaip mes tikėjomės iš pradžių. O šituo atveju Vytautas kaip tik manyje pastebėjo savybės, kurios gali būti naudingos Eskimi ir pasiūlė šitą poziciją. Ir aš dėl to likau baisiai maloniai labai nustebinta ir esu baisiai dėkinga, todėl kad aš supratau, jog aš iš tikrųjų turiu tam tikras marketinginės savybės ir aš galiu jas įdarbinti. Iki šiol aš galvojau, kad aš neturiu tam pajėgumų, taip man tai patinka, bet ar tai gali būti darbu? Nežinojau. Tai vat Vytas iš principo privertė susimastyti ir paversti tai praktiką, praktinėmis žiniomis, už ką aš esu žiauriai dėkinga. Bet vat tai yra, nes laisvalaikiu tu nesilsi, laisvalaikiu tu kuri blogą lunch talk, kuris yra skirtas pažinti įvairius ryčių specialistus ir kaip jie atrado savo kelią. Ar tu galvoji, kad šita veikla na, kažkiek irgi turėjo poveikio tam, kur tu dabar esi ir gal galėtum truputį daugiau papasakot, dėl tu paleidai tą blogą, žinai, nes tavo akis tiesiog degė, aš užduodu šitą klausimą. Taip, aš šitą blogą pradėjau rašyti visai nesenai, kol kas turiu 4 įrašus, dar vienas jau yra ruošiamas, bet vėl aš šitą mintį gvildenau pastaruosius visus metus, nes idėja pati gal gimė netgi prieš kokius 3 metus, kai man teko pietauti su Medeina Andriulienė, ir ji man pakišo tokią mintį, kuri po šiai dienai niekaip man neiškrenta iš galvos, kad niekada nepietauk viena. Ir taip pasufleravo ir pavadinimą šio mano blogo Lunch Talk, kad pietus, įvairiausi networkingo vakarai, šiaip susitikimai prie kavos, kad ir netyčiniai ir suplanuoti, tai yra superinė galimybė gauti informacijos apie kito žmogaus veiklą, apie tai, kuris yra šiuo metu, kas šiaip vyksta tam tikrose rinkose, sektoriuose ar to žmogaus gyvenime. Ir tu taip gali surinkti ganėtinai daug informacijos, nušviesti save dar labiau. Ir aš kažkaip tą pavadinimą
taip ir vis savo mintise šlifavau, jis taip ir liko lunch talk, nusipirkau domeną.lt ir pradėjau rašyti. Pirmoji iš tikrųjų paskata buvo todėl, kad, ką aš vat ir minėjau pradžioje, man atrodo, mes skęstam informacijoj, mes kartais net nesugebam jos teisingai atsirinkti. Ir mūsų jaunimas, man atrodo, galvoja, kad vienintelis ir teisingas receptas šitam gyvenime yra būti įmonės vadovu arba vadove. CEO, marketingo vadovu, finansų skyrius vadovu arba vadove. Bet viskas yra vadovas. Nes plačioj medijoj mums būtent ir yra rodomi tam tikri keletas veidų, kurie užima aukščiausias pozicijas. Jie kažkas sėdi Balyje, kažkas sėdi savo prabangiam ofise, dangoraižyje ir taip toliau. Ir tai yra formuojamas įvaizdis, kad tai yra siekimybė ir apart to daugiau nieko nėra. Kas yra visiškai netiesa. Mes turim tiek daug nuostabių kitų pozicijų šitam gyvenime, kurias mes galim dirbti, kad man keista, kodėl apie jas niekas iki šiol taip plačiai nekalbėjo. Ta prasme, reikia suprasti vieną dalyką, kad tam pačiam vadovai ir vadovai rezultatus atneša ne jis pats, atneša komanda. Ta komanda yra sudaryta iš daug skirtingų kitų žmonių. Ir mes kažkodėl nekalbame apie projektų vadovus, apie tą patį buhalterį, apie rinkodaros konsultantą, apie pardavėją. Mes nekalbam apie to žmonės garsiai ir išsamei. Ir antras dalykas, ko aš labai pasigesdavau, tai va tas nuo A iki Z kelias, kaip tas žmogus nuo ko pradėjo ir kaip jis atėjo iki to šiandieninio taško. Taigi nėra taip, kad nebaigęs ten ar universiteto, ar kaip tik baigęs ten kokį magistrą, žmogus taiga patapo įmonės vadovu. Nebūna šitaip. Taip yra kai kurie žmonės, kurie dar mokyklos laikais gvildena verslo idėją, sukuria savo įmonę ir iš karto yra šeimininkai sau, bet yra baisiai daug žmonių, kurie turi va tą ilgą kelią ir turbūt aš taip įtariu ir iš to, ką aš girdėdavau iš aplinkinių žmonių, jie klausia savęs, matydami tą va paišomą vaizdą apie balius ir vadovus ir taip toliau, kodėl aš nesu ten, kuris yra šiandien tas žmogus, kurį aš matau. Man tas klausimas irgi labai ilgai kirbėjo ir aš pripažinsiu, aš irgi save graužiu dėl to, nes aš turiu du nuostabius tėvus, mamą ir tėtį, kurie nuo pat vaikystės, kiek aš mačiau, buvo patys savo verslininkai, jie niekada nebuvo samdomi darbuotojai. Ir mane kartais užgrauždavo tokia kaltė, kodėl aš nesiku savo tėvų pavyzdžių, kodėl aš nekuriu savo verslo, savo įmonės ir taip toliau. Bet aš taipogi laikui bėgant supratau, kad tam, kad tu būtum sėkmingas, tam, kad atneštum pokytį, tau nebūtina turėti savo verslo, tau nebūtina būti kažkokiu tai vadovu ar vadove. Tu gali lygiai taip pat įeiti į kažkokios įmonės struktūrą ir iš ten padėti kitoms įmonėms, kurti galimybės kažkokią. Tai. Ir vat man ir nori su savo blogu papasakoti, kad mes turim iš ko rinktis. Ir tas kelias iki tam tikro to taško, kur mes jau galim pradėti mėgautis baliais ir panašiai, tai nėra tiesiog piršto spragtelėjimas ir aš vat galiu būti ten čia ir dabar. Ne, tai yra sunkus darbas ir man vat norisi tą sunkų darbą nušviesti. Monika, ačiū tau. Ačiū tau, nes visa mūsų laida, man atrodo, ir atėjo į tai. Tu papasakojai savo kelionę nuo valstybės sektoriaus, net nuo mokyklos laikų iki dabar. Tu tapai marketingo vadovė. Ir aš tikiu kiekvienam jaunuoliui arba tėvui, kuris mūsų klausė šiandieną, tai bus pavyzdys ir bus ta proga išklausyti ir kaip žingsnis po žingsnio, kaip kartais atrodo neįtikėtinos pozicijos, tau visgi sukuria tą visą kapitalą socialinį žinių, kuris atveda galiausiai tave iki ten, apie ką tu svajoji, galbūt dar būdamas 19 mokyklos suolė. Tai ačiū tau labai už laiką. Ačiū tau, dėkui. O mėly žinių radijo klausytojai, pasimatysime kitą šeštadienį. Pinigai ant medžių neauga.